pats esmingiausias. Bet jeigu mes seksim ir eisim su Marija, mes žinosim tą tikslą. Mes naisime į Dievo Tėvo namus. Šiandien mane paliečia ypatingai šios švenčiausios trybės liturginės šventės momentas. Aš pasilieku visada su jumis, pažada Jėzus mokiniams. Tad per motiną Mariją tą jo artumą dar nuoširdžiau išgyvenkim. Dar nuoširdžiau išgyvenkime besimelsdamiesi. O dabar kviečiu kunigus čia, prie altorėliaus kas, ir visus giedokime litaniją. Niekur neįkite, o pabūkite. Viešpats su jumis. Te palaimina jūs visagalis Dievas. Dievas ir Sūnus ir Šventuojimas. Delirijus viešpaties malonė. Dėkojame Dievui. Dabar atiduodu žodį. Kančios kelią. Tai nori padaryti Jeruzalė, Kedrono upelis, Izraelis, Rokiškis, Kalnai, Laukupio upelis, 14 kalvarijų. Jų šiandien yra išlikę 7, 3 Velniakalnyje, 3 kapų teritorijoje ir 1 bažnyčia. Gražus, unikalus ir nepakartojamas sakralinis ansamblis. Tai visa, ką jūs matot, šitoj teritorijai 500 ažuolų, tie visi takai, tvenkiniai, žalios vėjos, tai yra Rokiškio krašto ir Rokiškio žmonių indėlis į tą gražų mūsų Rokiškio kampelį. Viršti maldos, pakilti iš dvasinio skurdo, kvietė jubiliejų ne tik Šiluvos, globoja šventovėje Lurdo. Kaip Lurdo šventoviai, taip ir Lietuvoj, 3 dienas lietuviai gėdojo, lietuviškai mišės šventoj palaimoj mums vyskupas Šiaulių aukojo. Tik tavo švenčiausia Marija dėka, pamatėme ko neregėja, dėkojame tau širdimi ir malda, atleisti, kad tau nusidėja. Kaip atgaila mūsų priimti aukas, kaip sveikus Mariją kartojam, bažnyčioj kas vakar rožančiaus malda, o slėpinis Kristaus klajojam. Tu motina Kristaus, Dievo išrinkta, labai savo sūnų mylėjai, dėl nuodėmių mūsų visai nekalta, su Jėzum po kryžium kentėjai. Ir ten iš miesto vorelė žmonės eidavom ir kožnas iki, mama mane vesdavo ir čia visada būdavo pamaldos. Ir labai gražiai melsdavoms, labai gražius altorius buvo Marijos statula, labai tokia graži, labai graži. Kalbėkite. Nu,
Ir tikrai, ir kunigas visuomet ateidavo, ir ne bažnyčioje, bet čia visada gegužinės ir birželinės. Tai atsimenu labai gerai, labai labai. Ir labai būdavo.